Aštuntas testas. Aštuntas testas yra labai įdomus toks, kad suvokimas, koks aš esu žmogus. Žmogus šios dienos, rydienos ar praeities. Be abejo, kas vyresnė karta, nu, mes tą visada, kas jaunesnė karta, nu, aš nežinau, kokia aš turbūt per vidurį, tai mes visada, aišku, jokiamas, oi, nu, baig kalbėti apie tai, kad kai anksčiau buvo žalia žolė, kramtuškė po 5 kapeikas ir limonadas buvo tikras, be chemijos. Mes jokiamės, bet tai yra natūralu, nes žmonės, kada kalba apie praeitį, jie gauna energiją. Ir aišku, tai mane, man padėjo įsiaiškinti gyliai, labai protestuoti daugybę žmonių, suprasti, suvokti, sukurti šį testą. Ir mes visi esame tokie žmonės. Ir nesvarbu, kiek jums metų, jūs esate tam tikro tipo, vieno iš tripų. Tai yra žmogus, kuris gyvena čia ir dabar. O ką mus bando padaryti kiti, įsivaizduojat, kad visi turi gyventi čia ir dabar. Pavyzdžiui, aš esu ateitistas. Jeigu man uždaryti ateitį, tai yra vizijas mano svajonės, tai nereiškia, kad dabartistas nesvajoja, bet aš neku, kad jeigu man uždaryti, aš depresuosiu. Aš visiškai negaunu energijos iš praeities, tarkim, va dabar šitą video įrašysiu, aš niekada nežiūriu savo įrašytų video, aš net savo knygos pirmos neskaičiau. Tai man uždaryti vartai, man uždaryti praeitys, viskas, mane nedomina, nes aš negaunu energijos. Nors tai, ką aš padariau, mane džiugina, aš labai daug padariau per paskutinius 5 metus. Tūkstančiai, 10 000 žmonių padėjau, tiek apkeliavau šalių. Tiesiog nerealus rezultatas, bet ne dėl, kad aš nemoku džiaugtis ir vertinti. Supraskit. Nes dar kartą, visi testai skirti ne tam, kad kažkur tai kažkam paaiškinti, kaip turi būti, kad jūs suprastumėt save, pažintumėt save iki gelmių. Tik tada jūs galite būti laimingi, tik tada jūs galėsite rinktis teisingai. O visą laiką tas pasirinkimas bus klaidingas, nes jūs manysite, kad turi būti kažkaip. O reikia ne kažkaip, o kaip yra iš tiesų, kaip yra jums. Ir tada pritaikyti tai gyvenime, o ne atvirkščiai. Kurgi man čia bus patogiau? O kas tu esi? Kas tu esi, niekas nežino. Jeigu tu pats nežinai. Todėl aš pasirinkau pačią sunkiausią kelią išmokinti jūs mokintis. Niekas negali jums pasakyti, ką jums daryti. Netikėkite jokią religiją, jokiom ten knygom ar kur, kur jums sakys, kaip rinkti gyventi, kada gert kokį pieną ar kada eit mėgoti. Nesąmonė visą tai. Aš išbandys viską. Pats, ašgi praktikas. Jūs turit patys supras, kas jūs esat. O mes esam unikalus. Nes šitie 11 testų, gi ne vienam netiks vienodai. Visi bus va taip. Iš vienas bus taip, kitas taip, pas vieną bus tiek procentų, pas kitą tiek, visi unikalus. O yra dar daugelisnių dalykų, kur aš pasakau iš mokyklo, čia tik testai. Taigi, dar kartą, jūs galite būti gauti energiją iš čia ir dabar. Tai yra, jūs gyvenat, kaifuojat, va šitą dieną, aš dabar Vilniuje esu, ofisėje rašinėjau, tai yra faina jėga, yra puiku, tai jūs nesat kažkoks be planų ir be vizijos. Jūs nesat tas, kuris nevertina, ką padarė savo įveiktus darbus. Susikysit, nu ir ką, man šiandien gerai. Kitas yra vizionierius, tai yra jis žiūri į ateitį. Wow, kas bus, jėga. Taip jis gyvena čia dabar, jis patenkintas, bet jam tai nesvarbu. Ir yra kiti, kuriem labai svarbu, kas liko po jų. Pagalvokite apie tai. Viskągi nepapasakosiu. Taigi, toliau.